Tai sveikinamės dar kartą tiesiog iš Lofto festivalio ir šiandien pas mus Deeper Upper, grupė, kuri gros 5 festivalio scenoje 11 vakaro. Labas vakaras. Labas. Deeper Upper yra viena iš lietuviško rock'n'rollo vilčių. Ar jūs patys skaitot rockeriais, rock'n'rollą, grojančiais vaikinais, ar kai visada viskas yra persimaišę, visi stiliai yra persimaišę ir nieko gryno nebeliko? Sunku įvardinti galbūt vieną kažkokį konkretų stilių, bet mes galvojam, kad tai galėtumėm apibrėžti kaip indie rockas post-punk revival. Ok. O jūs esat jau kažką tai įsirašę, pasidarę, pasigaminę, kur jūsų muzikos galime pasiklausyti tiem, kas, pavyzdžiui, šį vakarą nebus festivalyje? Mes neseniai išleidom savo IP. Jo, ir galite užeiti mūsų puslapį deeperupper.com, ten jau galima jį atsisiųsti nemokamai. Ir taip pat skatinam visus atvykti į mūsų koncertus, nes ten mes daliname tą IP ir fiziniam pavidalio. Nemokamai? Taip, nemokamai. Beje, ir šį vakarą. Ja, taip pat gausit. Pasidalinsim savo naujo IP, pavadinimu Structures. Ja. O jūs esat jau filmavę klipą su Vilnius Temperature? Ar dar viskas planuose? Planuose. Ateityje. Sakykit, dar, pavyzdžiui, jūs esat grojo Talino muzikos savaitėje, kuri yra labai vertinama tarp muzikantų ir ne tik tarp muzikantų, ir tarp visų žmonių, kurie yra ten apsilankę, tai ir žurnalistai tie patys atsiliepia kuo geriausiais atsiliepimais apie šitą muzikos savaitę. Kaip jūs ten patekot, kas jūs pakvietė? Tai muzikos savaitė. Jo, nu, tiesiog gavom kvietimą. Jo, iš tikrųjų tai vertinam labai gerai, nes labai gera patirtis tiek pabūti toje aplinkoje, tarp tų žmonių, kurie tą daro rimtai, ir kartu atrasti naujų grupų, naujų atlikėjų. Mes patys atradom nuostabią grupę, pabuvom jos koncertą ir patys turėjom gerą koncertą ir naujų pažinčių susiradom. Tai, ta prasme, visiems linkėčiau labai ten pakliūti, visiems muzikantam atlikėjom, nes iš tikrųjų verta ir patirtis yra labai gera. O ką jūs patys rekomenduotumėt, mėgstat, klausot kokį nors, galbūt išduotumėt naujų atradimų lietuviškoje scenai? Lietuviškoje scenai? Lietuviškoje deeperupper? Deeperupper. Tik tai. Without letters. Colossal Bubbles. Man atrodo, visi šitos pavadinimus iš tikrųjų žino. Nežinau, visi žino. Daug kitų bet iš tikrųjų yra tikrai geros muzikos ir sena Lietuvoje yra tik, tai reikia atrasti, paieškoti. Lofto festivalį tikrai galima atrasti daug gerų grupių. O kalbant apie lietuvišką roką, Smiręs, kuris dingo, foje nebeliko. Nu, ta savoka rokas, jeigu kalbėt apie tą senovinį roką, old school, klasikinį, tai atsiranda ir dabar tam tų grupių, kurios ten bando vėl tą patį daryti, kas jau anksčiau buvo. Tai nežinau, čia apie kokią kalbam roko savoką, bet apskritai rokas, jeigu plačiaja prasme, kaip mes dabar suprantame, jeigu pavadinsime, kad mes grojom roką, tai sakyčiau, kad jisai nemiręs tikrai, nes vėlgi daug yra labai grupių. Nauja karta, naujas rokas, viskas, kaip sakant, savo vietas. Ko jūs patys labiausiai laukiat Lofto festivalį? Galbūt va, kažkas iš užsienio svečių jūs domina, kur patys žadat apsilankyti šiandien, rytoj, poryt? Jo, be abejo. Toro įmojo, mes būtinai bandysim jį pažiūrėti. Taip pat Miskitten, Tale of Us. Ir sekmadienio Islandai. Būtinai. Mom, FM Belfast. Žodžiu, daug, daug gerų grupių, Deeper Upper, 11 valandą ant Lofto scenos. Turbūt, kad dar ir spėtumėt, jeigu paskubėtumėt, bet kokiu atveju festivalis jūsų laukia šiandien, rytoj ir sekmadienį. Bet kurią dieną užeikit ir pamatysit daug geros muzikos iš Vilniaus, iš užsienio. Laukiam.